O dabar pastebėsi. Parvaro. Čia va po kairiai, o čia kur tai Karticha vadinasi, čia žmonės gyvena. Šiltnamių kraštas. Žiemą pomidorai, agurkai, paprika. Nu jo, kainos visai nedidelis. Nei Vokietijoje, nei Prancūzijoje tokių kainų nebuvo. Čia ir prieš eismą varau visai. Dar biškai neperpratau, kur aš išvariau. Ir parodyta, kad stovėjimas čia kemperiam draudžiamas. Bauda nuo 2 iki 500 eurų. Bet jiem visiems dzin. Dzin. Ir satelitą pasikėlė, reiškia, jie čia ir nakvojo. Išvažiuojom iš kempingo, pabuvom 2 naktis, kaina buvo 72 eurai, čia su elektra, tai yra kemperis, 1 žmogus plus ir šuo ir elektra, 2 dienos 72 eurai. Kas dar? Oras blogas, vėjas, šalta, važiuojam dar į pietus, kur šilčiau. Links abbiegen. Rechts abbiegen. Danach sofort links abbiegen. Važiavom Valencijos provinciją. Mandarinai, apelsinai. YouTube žiūrom mūsų vlogerių. Kamštyje važiuojam, tai žiūrom. Ar mandarinų yra, ar apelsinų. Vienas krūmo žalias dar, kitur jau prinokė. Tai yra laiko žioplinėjam. Kai greitai lėkė, tai kažkaip nespėja apžiūrinėti, o kamštys sustoja. Kai čia 3 km kamštis, tai ir žioplinėjai. Mandarinai mūsų baigėsi, kur nusipirkom skanus. Tai kad labai skanus. No. Jau netoli Valencijos privažiavom, jau atšilom, jau karšta. Kieme 18 laipsnių. Nu, jau šilta. Ir važiavom visą Ispaniją, čia praktiškai iki Valencijos. Tai mokamų kelių nėra, visiškai nemokama automagistralė. Dar mes ir pasidomėjom, paskaitėm, kad nuo 18 metų valdžia, kad nesidarytų kamščiai miestuose, miesteliuose, tai tą apmokestinimą nuėmė. Tai keliai kaip ir nemokami. Tai jau pravažiavom pusę Ispanijos, niekur mokėti nereikėjo. Padarom pertrauką, įpylėm kuro, šunį pravesti reikia. Pafilmuosiu, apelsinai, mandarinai, ko gero jau nuskinti netgi. Prie Valencijos čia daug kilometrų auginami apelsinai, mandarinai. Mandarinai auga. Čia už mašinos mažos gervės, jos iš tikrųjų labai baikščios. Ai, čia padeda maisto, ko gero, katėm, tai jos vagiliauja. Štai kaip čia. Aha, nu netrukdysim. Padėta maisto, kaulų, tai čia ko gero katėm. Nesisukt reikia. Aš neįsiu. Aš turiu nesisukt. Na, paukščius palesint. Išveidžiau, bet jos tokios atsargios. Pažiūrėsim. Pagrįž. O, jau grįžta. O dabar pastebėsi. Parvaro.
kur kolonėlė Ispanijoje, Andalūzijoje. Čia netoli Almerijos. Euras, dyzelis, net parodysiu. Euras 23, benzinas euras 30. Nu jo, kainas visai nedidelis. Nei Vokietijoje, nei Prancūzijoje tokių kainų nebuvo. Bet automatiniai. Nėra aptarnaujančių personalo, pats turi susimokėti. Navigacija įvedė eilinį kartą tarp šiltnamių. Bet tiesiai, nu čia šitas kelias ko gero. Vieną kartą važiavom šito keliu į šitą kempingą, tai čia tilpom ten, mūsų mašina tilpo, nuvedė navigaciją taip. Bet tik duobės pradėjo. Atvažiavom į naują vietą, Roketos de Mar. Čia daugiau saulės, vėjo mažai jau, šilčiau. Kempingai buvo paskutinė vieta, galima kemperiam. Tai mes ją ir paėmėm. Kiek būsim, nežinau, 4-5, gal savaitę kokią. Tai iš paskutinio kempingo, kai išvažiavom, tai įsirėmiau dviračiais į medelį. Ir dabar nuėmęs dviračius, pamačiau, kad mano vienas dviratis 8 į ratą įsilenkė ir išlenkė visą ratą. Tai dabar važiuosiu, čia statybinių medžiagų parduotuvė yra, Leroy Merlin. Turėtų būti kažkur netoli. Tai su kitu sveiku dviračiu pažiūrėsiu, ar esu įrankį špykam pareguliuoti. Su špykiais pabandysiu išlyginti 8, dar pašokinėjau kažkiek tai ant jos. Lyg tai apsilyginu, špykais turėčiau išlyginti. Nes dviejais dviračiais reikėtų važinėti. Gražus miestelis, pajūry, yra čia ką veikti, iš tikrųjų dviračiai du reikalingi mums. Įsikūrėm taip. Vieta kaip ir nebloga. Paskutinė kampe susigrūdom. Čia baseinas iš kitos pusės. Čia chemija atneša. Tai vietos pakanka. Tai šičia ir va iki šičia va. Tai čia nemažai vietos. Kempingas didelis labai. Dabar neatsimenu kiek, bet porą šimtų vietų tai tikrai yra. Ir jisai pilnas. Vienais metais mes čia buvom, prieš kokius 3 gal metus. Tai buvo pustuštis. O dabar pilnutėlis. Tai va. Nu ką, dviratį išardžiau, parodysiu. Ratas laukia remonto, kitų dviračio važiuosiu. Bandysiu sutvarkyti, suremontuoti. Nuotykiai prasideda. 4 kilometrai iki Leroy Merlin. Važiuosiu, pažiūrėsiu raktelio. Gal rasiu, gal nerasiu. Važiuoju, pasižiūrėsiu. Krepšinio aikštelė, matau, yra. Tinkliukai nudraskyti. Neįsiu pažaisti, geriau dviračių pasivažinėsiu. Aš kaip tik matau krepšinio aikštelę, galvoju kamuolių nepasėmė, bet aš jie galiu nusipirkti kokį nors nebrangų. Bet ko gero to nedarysiu.
Čia va po kairiai, va čia kur tai Karticha vadinasi, čia žmonės gyvena. Jo. Dažniausiai prie šiltnamių teritorijos tokie nameliai stovi, kur žmonės gyvena, įrankius laiko. O tarp šiltnamių tai tokie kaip ir šiukšlynas. Seni šiltnamiai, tai jie žemi ganėtinai, iš plėvelės, nauji, tai būna ganėtinai aukšti, kokių 5-6 metrų aukštyje. Kaktusų padangose prisodyta. Tai liko 3 kilometrai. Ir čia šita teritorija iš viso vien tik šiltnamiai. Tai kokie 100 kilometrų ilgio, pločio, kokie 10 kilometrų. Nes Ispanijoje būna lyja, o šičia mažiausiai būna lietaus. Tai šiltnamiam labai palanku. Čia dar ganėtinai neblogas kelias ir šalikelis. Aš jau ir pamiršau, kad čia specialiai dviračių takų nelabai yra. Andalūzijoje, Almerijos regione. Taip, liko 1,5 kilometro dar man. Dviračių takio tokio nėra, tai kelių ir veda. Tai aš daugiau šalutiniu važiuoju. Nu, toks važiavimas gan sudėtingas. Su ispanų mentalitetu, tai reikia labai jau atsargiai žiūrėti. Gerai, kad čia dar yra šalikelė platesnė. Ispanų vairuotojai šiaip sau ir mašinos visos aplamdytos. Tai jau davažiavau Leroy Merlin, didelis centras. Karifūro kalnėlėse būna kuras vienas iš pigiausių, nors matau, čia ne. Nėra, jis labai pigus, euras, dyzelis 34. Tai kur dabar įėjimas? Avel nežino. Nematau. Kažkur į vidų įvažiuoju. Man reikia iš išorės kažkur tai. Parodysiu Almerijos kraštas. Kaip atrodo šiltnamiai. Čia šiek tiek aukščiau, ko gero užvažiuosiu. Iš aukščiau parodysiu. Šiltnamių kraštas. Žiemą pomidorai, agurkai, paprika. Vieną sezoną nuėjama. Tiksliau, žiemą visą tai. O vasarą užsodina melionus, arbūzus šituose šiltnamiuose. Nu, aš prisirengiau, bet kad šilta iš tikrųjų. Tikrai šilta. Šiltnamis iš viršaus. Čia ant šilto šiltnamio, kaip žiemą užbalina tokia kreida su vandeniu. Tai žmonės vaikšto, ant šitos plėvelės yra vielos tokios, ant vielų sujungimų žengi ir vaikštai šito viršum, kad nudažyti baltai. Atvažiavau Leroy Merlin raktelių dėl špykių. Tai nieko neradau, pasiklausiau, sako, reikia važiuoti į Decatloną, specialiai dviračių parduotuvę. Tai pasižiūrėsiu, kiek važiuoti, man rodau ten toloką, 6-7 kilometrai. Nu, pabandysiu važiuoti. Kaip prisodyti medžiai, čia gal bananmedžiai, bet bananų nematau. Ispanai kaip parkuojasi, pavyzdžiui, tingi privažiuoti, ten tos vietos mačiau yra. Pastato mašiną čianais, įjungia varinius ir eina viską, jiem da lampački. O vietų ten didelė parkavimo aikštelė, jiem nusispjauti. Avarinis įjungia, pastatė vidury gatvės ir dzin, nueina. Pasižiūrėjau, 6 kilometrai važiuoti iki Decatlono, tai gal šiek tiek tingiu, pabandysiu tais rakteliais, kuriais aš turiu pataisyti, nes Decatlonas šiandien sutrumpintai dirba.
Čia įvažiavimas į kempingą. Italų, prancūzų, portugalų, ispanų, vokiečių, anglų ir lyg tai Ukrainos vėliavos. Visada randu savo veiklą. Tai tą, tai trečią, tai sulūžo, tai atlinko, tai nuvažiuoju ten. Tai visos mano atostogos kelyje. Reikėjo gal pauzę, stabdžius įjungti, rankinį užtraukti. Iš tikrųjų, niekas taip šiltai neapsirengia kaip aš. Ką žinau, atvažiavau iš šiaurinės Ispanijos, tai šalta buvo, vėso. Kažkas dušuose dainuoja. Štai. Kaip žydi gėlės. Čia žmonės gyvena, jie turi savo šiltnamius ir šioj teritorijai gyvena. Matau pomidorus, nufilmuoti negaliu. Lapai apačioj nuskinti, reiškia, juos paliko nuokinti. Gražus fontanas. Gal ir nelabai saugu čia važiuoti, nėra atskirto dviračio takelio. Bet ir vestis dviračio irgi nėra noro. Avarinius įjungęs ir palikęs vidury. Ispanija. Pypsi, netingi jie čia pypsėt. Važiuoju šaligatvę. Sudėtinga čia šitais keliais važiuoti, reikia pasižiūrėti iš tikrųjų, kur važiuoti. Taip, Dekatloną visgi aš atvažiavau. Štai atvažiavau Dekatloną, dar 3 km teko pavažiuoti nuo kemperių vietos. Gerai, kad ispanų kalbos dar visai nepamiršau, visgi radau raktelį nusipirkti, pasieškojau. Nežinau, nei kaip atrodo, nei ką. Tai pasiklausiau, parodė. Dar susimokėt. Ne taip paprastai iš tikrųjų. Gerai, dar ispanų kalbos visiškai nepamiršau, šiek tiek padeda. Nu ką, važiuosiu, reguliuosiu, žiūrėsiu, tvarkysiu ratą. Aišku, važiuoju ne tą kryptim, kur man reikia, bet aš nerasiu, kur man pereiti šią gatvę. Šiltnamiai kaip atrodo iš viršaus, blizga, kaip vanduo, kaip ežeras koks. Navigacija sako, ne ten važiuoja, aš pats žinau, kad ne ten. Negaliu kirsti 2 juostų, mašinos lekia greitai. Aš šiek tiek nusirengiau, šilta, normaliai šiandien. Ten jeigu buvo šalta, tai čia normaliai. Čia važiuoja, tai paukščiai čiulba garsiai, čirškia, ne čiulba. Man atrodo papūgos. Tai čia ištisus metus paukščiai čirškia, čiulba. Nu, faina. Kažkas švilpauja. Matyt, nematau aš jų. Čia ir prieš eismą varau visai. Dar biškai neperpratau, kur aš išvariau. Prie jūros išvažiavau. Klausimas, ar gerai navigavau? Jūra, šiltnamiai. Aha, dešiniau. Pasakyti, teisybė, jokio supratimo neturiu. Ar aš jau čia pasiklydau? Nu, gal ir gerai. Einam prie jūros, pasižiūrėsim. Tolyn matyti ant jūros didelis debesys, kaip ir audra.
6 valandos, tai jau šiek tiek tamsoka, o Vokietijoje 4:30. Tai čia ilgesnė diena. Kempingas didelis. Praktiškai vien tik kemperiai. Tokių kaip palapinių tai aš ir nemačiau. Yra viena kita palapinė. Didelės aikštelės duota, tai ir palapinė pasistato. Bet koks ateina debesys. Einam link jūros. Iš kempingo toks įdomus išėjimas. Vos išėjai. Mes čia šitam kempinge antrą kartą, tai pirmą kartą, kai buvom, tai ši pieva irgi buvo įspūdinga, bet ne tokia, nes dabar pieva tokia aukšta, tai žolė aukštesnė už mus apie 4 metrus, tai kažkaip tai anksčiau ir šiukšlės matėsi, o dabar eini taip kaip pro džiunglės kokias tai. Nu tikrai smagu. Paukščiai čiulba, čirškia. Nu, tikrai įdomu. To pievoj, toj žolėj palmės stūkso. Matyti šiukšlių nesurinko, žolė tik aukščiau užaugo ir paslėpė visą šitą statybinę šiukšlę. Mes aišku, tikrai nesuklydom atvažiavę čia. Nuo šiaurinės mums teko pavažiuoti kokius 700 km nuo paskutinio kempingo. Tai ten ir susitraukė vaikščiojom, ir šalta buvo, ko nesitikėjom, ir vėjas stiprus, ir lietus. Tai čia kitaip. To šilumos ypatingai nėra, bet dieną 15-17 laipsnių tikrai pavėsį, ne ant saulės. Tai neblogai. Ir dabar aš manyčiau kokį 12 gal laipsnių. Čia dviračių takas. Pasivažinėsiu rytoj šiuo dviračių taku. Nesfaltuotas, bet jis paruoštas. Ir nuo jūros tokia šiltas vėjelis. Ten, kur dabar, tai ten Almerija šviesos. Prie jūros Akvadulce. Dugnas žvyrukas, smulkus akmenukai. Važiuoju pajūrio, naktį vėl lijo, bet nešalta. Naktį buvo 9 laipsniai. O dabar išsigėdrino, dieną pasižiūrėjau kaip ir be lietaus, važiuoju pajūriu, link Roketos Demar. Vakar nusipirkau raktelį, špykiam patempti, atlaisvinti, 8 padarytai ištiesinti, bet šiek tiek pavyko, bet ne visiškai. Tai važiuoti sudėtinga, stabdžius atleidau, kad stabdžiai nestabdytų per 8. Tai priekiniai stabdžiai yra, tai važinėti dar galima, iš bėdos. Galiniai stabdžiai praktiškai visai jau nėra. Tai matyt, kad palėjo kaktusai vandenyje. Šiltnamiuose, ko gero, šiandien niekas irgi nedirba. Važiuoju tarp šiltnamių, net nežinau, kur išvažiuosiu. Čia tarp šiltnamių važinėjant taip kaip labirinto. Nei gatvių pavadinimų niekar. Nu, žemėlapį turėdamas galėtai telefone orientuotis kur. Taip gyvenam, o taip gyvena žmonės. Vadinasi kartychos. Dažniausiai darbininkai gyvena. Tokiuose namuose, kur kairiau, tai jau greičiau šeimininkai. Žaliuzės užtraukta, ko gero, niekas čia negyvena. Čia po lietaus, tai nu, ilgai stovi, matyti visai negerai žemė. Žemė tokia kaip molis. Tai negeri visai. Važiavau. Čia prasideda
Rambla, tokia pėsčiųjų takas. Oras neblogas. Čia matosi tiesiai Akvadulcė. Žmonės sportuoja. Nu ir kai žmonės bėgioja. Jūra. Labai ilgi paplūdimiai. Tai pasižiūrėkit, kiek daug vietos paplūdimio. Ispanijoje tai ir labai faina, ir gerai, ir patogu, kad paplūdimiai neužtverti. Kai buvom Italijoje, tai ten problematiška būdavo prie jūros prieiti, nes kavinės ir restoranėliai užsidarė savo teritoriją, tai tik per juos gali patekti prie jūros. O vat Ispanijoje ne. Bėgiojimo takai, kur dabar aš važinėju. Aš ko gero važiuoju pėsčiųjų tako. Gal žmonės labai nepyksta, bet paplūdimio zona tai yra laisva. Tu praktiškai visada gali prieiti prie jūros. Gal ribojama šiek tiek su šunimis, nes sezono metu tai parašyta būna, kad su šunim paplūdimiuose nevaikščiot, nes patys ispanai, tai ką pridaro šunys, tai jie nerenka, jie paima ir palieka. Tai žmonės ir piktinasi, tai paplūdimiuose kaip ir sezono metu neleidžia. Tai dabar važiuoju tikrai dviračių takeliu. Vat kairiau pėsčiųjų takas, platus, o dviračių gretimais, kad vieni kitiem netrukdytų. Kalbėjau su vietoje gyvenančiais lietuviais, pažįstamais, nes mes čia irgi gyvenome, tai yra išlikę pažįstamų, tai sakė, Roquetas de Mar labai gražus miestelis. Ir ne iš vienų girdėjom. Tai vakare ar dieną reikės jį aplankyti. Nu, šiandien planuose, tai dviračių pajūrių pavažinėsiu, važiuosiu toliau. Nežinau, kiek toli nuvažiuosiu. Oras kaip ir neblogas, vėjo nėra, lietaus nėra. Važiuosiu, pasižiūrėsiu. Tai irgi atvejs buvo, praeitą kartą stojom netoli, čia prieš porą dienų, Garučia miestelis. Ir jaunimas priėjo, paklausė, ar turim kompresorių orui prisipūst, nes su 2 automobiliais padangos buvo nuleistos. Tai susikalbėjom ir pasirodo, tarp jų vienas buvo lietuvis, lietuvaitis. Na štai, Roquetas de Mar prasideda. Kupolai kokie įdomus, žali. Čia Rambla. Šiukšlių prineša. Kai lietus nulyja, padarytas Ramblos, kad vanduo sueitų į šias Ramblas, su jų padarytas tokias vagas ir viskas subėga į jūrą. O, čia irgi kemperių stovėjimo vieta, kiek suprantu. Tai čia šita yra irgi, kur parodyta Park Fanai. Gerai, pasižiūrėsim, ką čia. Tai Roquetas de Mar, prie Ramblos irgi kemperiai stovi. Tai šičia vat kaip ir ženklų nėra, kaip ir problemų nėra. Manyčiau. Čia stovi daugiau ispanai. Ir netgi su tokiais dideliais, gan turtingi čekai. Ir toliau vėl stovėjimo aikštelė ir parodyta, kad stovėjimas čia kemperiam draudžiamas. Bauda nuo 2 iki 500 eurų. Bet jiem visiems dzin. Dzin. Ir satelitą pasikėlė, reiškia, jie čia ir nakvojo. Visiškai baudos negalite. Ar nebauduoja šiuo metu, žiemos metu? Ar jie padėjo ant tų baudų? Vokiečiai, pagrindė, vokiečiai, ispanai. Tai Park Fanai buvo parodyta, kad čia yra stovėjimo vieta, kaip ir nedraudžiama, bet ženklai juk stovi. Nuo 200 iki 500 bauda. Nu, gražiai teritorija aptvarkyta, pajūrys. Rodysi, kai važiuoju. Smagu ir važiuoju tokiu pajūriu.
Nu, dviratį turėti tai labai didelis privalumas. Gali daug apvažiuoti. Pėstute tai sunku tiek prisivaikščioti. O dviračių toli gali nuvažiuoti. Tuo labiau, jeigu yra ir dviračių keliai, kaip šiuo metu važiuoju. Tai, nu, faina. Ir dviračių takelis neasfaltuotas greit padarytas, o trinkeliam sudėta. Tai įdėta darbo. Paplūdimį važiavau dviračių takeliu ir po to kažkaip nutrūko. Ir iš toli pažiūrėjau, galvojau, kad čia prieš eismą važiuoju, bet ne, yra dviračių takelis, parodyta ženkliukai dviračių takelis. O tokie nameliai neaukšti, gėlė žydė. Čia kur jachtos stovi ir jeigu restoranai, tai dažnai būna žuvų. Tai važiuodamas aš niekad nepraleidžiu pasižiūrėti, ar yra žuvų ar ne. Nes iš restorano bulką pamėto, tai čia tos žuvys ir sukėsi aplinkui. Bulkas primėtė ir... Va, išplaukė kartais bulkos paskanauti. Bet nedidelės. Va, atplaukė va būrys. Šiek tiek pasibaido lygtai. Privažiuoja tvirtovė. Jo, atsimenu aš tą tvirtovę. Pavaikščiosimės po ją, pasižiūrėsim. Nežinau, ar viduj galima patekti. Čia kaip bažnytėlė, kiek atsimenu, nu pasižiūrėsim. Kas čia yra. O čia prie Pilaitės atvykau Raketos de Mar, pilis Santa Ana. Tai 17 amžiaus statinys. Dabar čia vyksta parodos, fotografijos, parodos viduje. Vasarą būna koncertai. O dabar kaip muziejus išlikęs, tokia graži teritorija. Tai koncertai ko gero vyksta, va šičia va, viduryje kaip podiumas padarytas, o aplinkui žiūrovai sėdi. Apeisiu apie šią gražią Pilaitę, pasižiūrėsiu. Nu, viduj nepateksiu, šiandien nedirba. Patrankos. A jos tikrus buvo. A ten betono pripiltos. Gal ir tikros. Sunku pasakyti. Labai gražiai aikštė sutvarkyta. Gėlė žydė. Tokios žiedukai. Įdomus, gražus. Nu, gražu žydė viskas. Ir kur dviratis, tačiau irgi medeliai žydė. Irgi parodysiu. Ne ypatingai daug žiedų, bet o žydė. Gražus. Juodukai čia šmirinėja kažko tai. Aha, dviračiu važiuoti negalima. O, čia ganėtinai gražu. Pasižiūrėsim.
Čia buvo praėjimas kažkokis tai. Paeisiu, pavaikščiosiu, pažiūrėsiu. Šilta ant saulutės, faina. Čia kaip ir švyturys. Ar butaforinis, ar jisai veikia, greičiausiai butaforinis. Netikras. Kaip akmenį sudėti. Jie skiedinio, jo. Ant skiedinio sudėti. Čia gal aplipdytas kalnelis, nes... O čia va originalus. Lipsiu ir aš aukščiau pasižiūrėsiu, kas yra. Kas ten yra, ką pamatysim. Aš jau skaitau, kur sakiau, butaforinis švyturys. Ne, nieko panašaus, ne butaforinis. 1863 metais jis buvo pastatyta. Bet ne butaforinis. Ne, klaidinau jūs, save. Čia ko gero, vasarą, kai vyksta koncertai, tai manyčiau, gal čionais vyksta. Graži teritorija, nedidelė, gražios tos raketos Demar. Aha. Čia ko gero vyksta, koncertas susėdė. Žiūrovai klausosi. Žydė ir kaktusai žydė. Tikrai gražiai žydė. Ispanija. Net žiemos metu viskas žydė, paukštė čirpia. Vasarą gal gero karšta būna, žiauri, ką. Net be maikutės laksto žmogus. Na, aš irgi jau tiek stipriai neprisirengiau, kaip praeitą kartą. Šiek tiek pavažinėjau, pradžioj. Tai paskambino, kad lietuviai atvažiuos pas mus į kempingą. Seni pažįstami. Tai grįšiu susitikti, nes ilgai nesimatė ir šiaip įdomu sužinoti informaciją, kaip gyvena, kaip sekas. Gal šiaip ką nors įdomus papasakos. Visgi esam gyvenę čia, tai įdomu. Grįžtu atgal tada. Sekantį kartą pafilmuosiu toliau, nes turim daugiau dienų, tai dar aš prisivažinėsiu. Kaip gražiai atrodo raketos Demar, šiltnamių teritorija, kalnai. Ispanijai. Ir labai daug bėgiojančių žmonių. O čia susidarė kaip ežeriukai. Tai čia vanduo suteka ir nesugeria. Kur amblos, tai subėga dar viskas į jūrą. O kur žemiau likę, tai vat ir stovi vanduo. Nu, dabar tokis dviračių kelias teliko. Irgi puikus. Taip, žiūrėm ką. Dviračiam kairiau. Gerai. Sportuoja, žmonės bėgioja. Atrodo ežerų kraštas. Nieko panašaus čia po lietaus, taip atrodo. Labai gražus vaizdas. O kad saulė, tai žiūrės faina. Čia nesimato gal, atrodo, kad ežeras. Normaliai prilijo. Tiltelis, medinis.
Čia dažnai ko gero drėgna būna, nes ir tiltelį padaryta. Ta prasme ilgai vanduo stovi. Atrodo, kad pelkėje važinėjo, pelkėje toj teritorijoje. Žiūrėsiu, kas čia parašyta. O paukščių kiek ten daug. Nu jo, čia ko gero drėgnesnė vieta būna. Kad lentelės iškabita, kad paukščiai, jų rūšys, dažnai čia jų būna. Ir dabar pasižiūrėjau, ežeriukas, tai pilnas, baltas, atrodo kaip prisnigta, o ten paukščiai. Paukšteliai balti. Bet čia kiek tų palmių, aš kažkaip tai pasakyti teisybę nepamenu, kad čia taip gražu. Aha, išvažiuoju prie jūros. Nors takeliai buvo ir palei tą palmių giraitę. Ko gero, aš taip labai paprastai nerasiu, kaip man išvažiuoti iki kempingą. Kempingą jau aš pravažiavau. Nes iš šitos pusės reikia turėti kortelę, kad įeiti, o man reikia važiuoti iš kitos pusės, be kortelės. Žinau, kad lietus bus. Pasirodo kruša. Žiūrėsiu, kas čia darosi. Normaliai, ne? O! Normaliai varo kruša. Gal langų neišbarabanint.